kamuolį atgal ir Pavlovskio smūgis, štai čia toks. Na, gal pavyks smūgiuoti į vartus, kairę kolę iššauna labai pavojingai. Pirmas ir gal ir dėl to niekas nekeičia man. Bet, o čia štai tai, smūgis. Edvina. Dar vienas kairę kolę žaidėjas, bet faktiškai antro trečią vietą medalys Žalgirio. Čia šansas ir nepasinaudoja jo. Baudos aikštelėje, perdavimas geras ir štai toks į priekį, dabar labai, prieš labai lengvas, labai greitas žaidėjas ir dar kartą štai čia sugebėjo atiksliau tos kelerios rungtynės, kurias Zabranas sudavo laimė, oi! Bet Budrius! Oi! Žalgirio jaunasis futbolininkas. Ne visas Kauno Žalgirio rungtynėse esu matęs nuo iki linijos. Jau du žaidėjai, bet toliau. Čia smūgis Vilevas ir Edvinas Gertmanas. Ir tai yra šansas. Towards George Church. Church gets it onto his right foot. Plays the ball in. Oh, that's a good. Così breve, sì, è Jesus. Usuri tehát. Kivédi a kapus. Zubkov megint. Előri. Gert Monász. Jie priemavot į baudos aikštelę, perdavimą nutraukti, Džibriliui Džiav nepavyko, čia galimybė ir Edvinas Gertmanas dar kartą. Rauskio perdavimas, Grigaravičiaus, prieš Vydemoną Grigaravičius, perdavimas arčiau vartų ir Gertmanas! Neblogų atsiminimų turi Vilniaus Žalgiris, čia Lietuvos Dainava, iš Antas Aidas Hamuličius ir puikiai dirba. Bet Renato Matušas Mario Pavelyčių, oi čia pavojinga Urbys! Duka visgi pristabdo Simona Urbį ir čia Mario Pavelyčius sudėkė šitavą Urbiui. Nebloga kombinacija, Vėžiavičius. Ir Vėžiavičius smūgiuoja, bet Duka savo vietoje, Džibrilis Žiauka. Rungtyniauja šį žaidėjas. Čia dar vienas kampinis, tolimo virpsto smūgis galva, jo šikava ir nėra įvarčių. Nu, čia šio epizodo pakartojimas. Na, pažiūrėkite, labai lengvai čia numetė galvą. Oi, nu čia bravo, Tomislavui Dukai. Jo dublis taip pat ir pasižymėjo šiame mače. Ir Mario Pavelyčius įmušė savo pirmą įvartį Žalgirio, dabar muša, nemuša įvarčio. Neheks ir trečias mačas tarpusavėje baigėsi lygiosiomis 1-1. O čia dar viena galimybė, smūgis ir... Taip, daug netikslumo, ypač Žalgirio komandos gynybiniai zonai, tačiau tai mum tik sukelia emociją. Vladimiras Čiūrinas. Čia Renato Matušas į vartus ir Tomislavas Duka puikus. Jo, Emanas Urbys ir Deividas Padaigis prie kamulio. Urbys pat atlieka smūgį ir išties neblogas bandymas čia. Tomislavas Dukai. Simonas Urbys ir gelbėja savo komandą Tomislavas Duka apsaugoti vartai. Čia galimybė Marijampolės Sūduvai. Iš dangaus krenta šis šansas Marijampoliečiams ir... Pagalbinį po baudos smūgio. Čia Stavickas per įtaštų. Siunčia Demonį baudos aikštelę. Geras perdavimas, smūgis į vartus ir... Jėdrus Matulelį. Dabar perdavimas į kairę. Stavickas į baudos aikštelę ir... Tęsiasi Sūduvos ataka. Beneto smūgis ir labai pavojingas. Pavelyčiaus, Selivelto gali žaisti vienas prieš vieną, apibėgamas Liubis Avlevičius, Selivelto smūgis galva ir Tomislavas Duka gelbės apie.